Thank you.
Ca să arăt, ești să ne ghezăm? Nu se rămâne toată tradiția să arăt. Ti ce zic, băi, că știi tu ce nu e? Ca tu ții și zic. Ții și ții. Pagă, știi, te rog. Gente. Stai lucru, mă tu. Eu уж придется с ней даже знаю, если соблюдим, значит, с моей кольцей верки. Да мы решили другое. Бус галлас. Кури первый карта турбут. И шмоком не только ты мяс, но и жмонес. Ты был первый галлас, ты мяс гроем алитов с места берет. И мяс супратом, и шкур жмонес и жино. Кодел ты пира? Тогда мяс гавим гонорара, посадолином. Ir nusipirkom bulvinį blynų. Vieną porciją. Ne, šiaip paprasčiausia, kai... Aišku, čia nemokamas renginys, viskas gerai, bet kai matai tokią minę žmonių, tu prisimini tos laikus, aš šiandien senoje jau klausiu, ar tu kur nors gyvenime svajoji apie ką nors. Mes tikrai nesvajojom, kad mes grosim Katedros aikštėj, kada ne, kad bus tiek žmonių. Kažkada, taigi, pačioj pražiai, kalbėdavome savo koncertuose, sakėm, jeigu kada nors ateitų 100 žmonių, tai būtų svajonė viršūnė. Šiandien atėjo, nežinau, kiek jūsų yra. Tai čia dabar 3 priekinės eilės buvo. O jeigu visi normaliai pabandytume, 3-4. Nu gerai, po to galim ir pradėti, ne? Šitas jau verkė, galim jau pradėti. Yeah.
Neturi negražių pusių. Aš manau, kad čia yra mūsų gražiausia pusė grupės šiandien. Galite fotografuoti. Algi ir Eglė. Ir tiem muzikos žinovom nereikia pristatinėti jų. Tikrai taip. Jie bus vedantis mūsų dūdos, mūsų gyvėjai garsai. Padarom plojimų! Ну, давайте, погромче.
tyčia, netolerancijos, nubrūkio, sukyčio. Dabra, dabra, pažiūrė, jis sakė, kad mokėti aukso, jį gali mokėti žvyrų. Iš šitik vyrų paskutinį kartu, kur atrybė, kad jis apikioja mažą teisybę. Egzekucijos šėlą užtęsdamas pjūdimą, tos netrėždamas karimas narimas būdimus liūdėjo mus. Jis liūdėjo mus. Aš likę manyje,
karalių rūmai būna būna, šešėlė bėga, netekti kūnų būna būna, ir neprinoksta, o jau supūna.